Kad ir kaip beskambėtų, vestuvės yra suaugusių žmonių šventė. Su daug alkoholio, trankios muzikos ir atsipalaidavusi žmonėmis. Maži vaikai vestuvėse, jais reikia rūpintis. Tėveliams arba samdyti kažką jų priežiūrai, klounus, animatorius ar kitus žmonės. O paaugliams vestuvėse taip pat neįdomu. Jie didžiąją vakaro dalį maigo išmaniuosius telefonus, ar ieško progų pasprukti pas draugus.